iki vieno ir eisim susijungti su Viktorijos pasąmone. 3, 2, 1. Nu. Matau Viktoriją, mane atvedė lygtais į tą prisiminimą, kur žaibavo. Į tą namą. Matau namas. Matau tą langą, kur matosi tas toks rūžavas žaibas. Laksto tiek daug žaibų. Nu. Jis sako, nu čia viskas ir prasidėjo nuo to namo. Gerai, tai tada gerai, žiūrim dabar. Tai kaip čia dabar, kodėl, kaip čia keista, tai man tiek jau bijo tų žaibų, kad net į prisiminimą nuveda su žaibais. Gerai, kas viskas prasidėjo, ką jin tuo turi omeny? Paklausk, ar jinai sutinka, kad mes dirbtumėm hipnozėje. Taip. Gerai, dabar tada žiūrim, sekam visus įvykius ir kas įvyko po to žaibo. Aš žiūriu per langą, pakvečia mane, mane stovi priek, nu, aš jos nugarą matau, kad nežiūri per langą, net neatsitraukia. Tiesiog net neatitraukia akių nuo žaibo. Bet mane kviečia, kad aš prieičiau prie jos ir kartu žiūrėčiau tą žaibą. Aha, kodėl ir rodo taip... man su pirštu, kad aš žiūrėčiau tą žaibą. Gerai, tai dabar kas toliau vyksta? Matau, kaip žaibas prisertina būtent prie jos namo. Vienas iš kamuolių trenkia, kaip kad į jos į kūną tėrinį. Nu, jauki palki. Kaip kad be sąmonės nukrenta ir netretinis kūnas toks taip. Jis sako, taip vyksta kiekvieną kartą pasikartotinai. Pala, nesupratau, kas kaip taip vyksta kiekvieną kartą pasikartoja. Nu, tas žaibo trenkimas eteriniam lauke pasikartoja. Ai, kiekvieną kartą, jeigu jinai girdi tą žaibą ir vienu žodžiu jame jai eteriniam kūne, taip trenksmas gaunas. Taip, tiesiog trenkia ją tas žaibas. Bet ne bet koks žaibas, būtent tas rūžavas žaibas. Aha. Toks rūžavo žaibo kamuolys. Bet tai palauk, dabar išnagrinėjom, kaip suprasti, kur čia yra, kas čia yra susiję, kodėl trenkia jos eterinį kūną, kuo jinai yra susijusi su to žaibu dabar. Nes jinai nuo mažens jau žaibų bijo. Nu, nežinau, man išlenda Dzeuso galva. O jauki palauki, kas čia dar per vieną istoriją? Su Dzeusu čia nepaprasta, Lina. Nestovi prieš akis Dzeusas su savo to šakė. Panteonas išlenda. Ne, atsiprašau dabar. Nu ką, Lina, žinok. Nu, ar tik nebus Jugenas čia, jo to Dzeuso čia? Kur, kurio vietą? Pas Viktoriją. Nu, tai palauk dabar. Štai, ne, nu, vis dės, o, sorry. Palauk, Viktorija, tu čia mums, žinom, pridirbai liaulės. Oi, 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 oi. Žiūrim, kas gaunasi. Palauk, susikupėm. Dzeusas yra Dzeusas. Reikia su Dzeusu pakalbėti. Nukalbam. Susijung. Nukalbam. Ne. Ne, nu, Alina, atsiprašau, nu, atleisk. Čia. Oi, dabar, čia. Gerai, Alina, pasikelk, aha, duoda čia, nu, Viktorija duodi. Dabar, vienu žodžiu dabar taip žiūrėk. Pasikelk savo energijas, Alina, ir paprašyk Enkio tavęs globoti. Ir vienu žodžiu dabar kanalizuosi, čenerinsi Dzeusą. Trys. Du.
Vienas. Dzeusai. Labas, Dzeusai. Labas. Nu, sveikas, Dzeusai. Noriu paklausti. Ką veiki su Viktorija? Viktorija turi suprasti, kad jinai yra mano dalis. Palauk. Palauk. Dabar kaip čia. Kodėl tavo žaibas trenkia jos eterinį kūną pastoviai? Tam, kad jinai atsibūstų. O kas tu toks iš viso esi, pasakyk? Nu, Dzeusas, kas tu toks esi? Kūrėjas stichijų. Tu esi kūrėjas stichijų. Ir tu sakai, kad Viktorija yra tavo dalis? Tai. Kuria prasme? Jo siela. Tai kaip čia taip gali būti jo siela? Kas jo siela tau priklauso? Ar jo siela gimusi iš tavo kažkokio tai šaltinio? Jo siela yra gimusi iš mano šaltinio, kaip ir jūs padaryti iš enkio šaltinio. Tai tu, Dzeusai, tu tokių vaikų, tokių sielų turi daug? Turiu. O tai sakyk dabar, jeigu Viktorija gimus iš tavo šaltinio, nu tai kaip čia kaip tavo kūryba jau yra Viktorija, ar ne? Taip. Tai dabar sakyk, ką Viktorija tada turi tokio ypatingo? Ką Viktorija gali padaryti? Kuo min ypatinga? Viską mato savo akimis. Viską jaučia. Tik nemoka dar apsiginti, nes jo žmogiškumas jau užvaldė. Gerai, ką tu turi omeny, jo žmogiškumas jau užvaldė? Emocijos ir mintis jau tiesiog užvaldo. Jie turi išjungti emocijos ir mintis tam, kad apsigintų. Neanalizuoti, o išjungti. O sakyk, Dzeusai, tai kodėl tu negali savo dukters apginti? Matai, jie tie pilkiai ir reptiloidai puola. Ko jos negini? Kaip? Aš negaliu nieko padaryti, įsiterpti. Ai, tu negali net įsiterpti, ar ne? Aš tik galiu ją pabūdinti. Bet jinai bėjo. Ai, tu gali ją pabūdinti ir pasakyti jos kilmė, taip? Tu nori ją atbūdinti ir kad jos kilmė jinai prisimintų, kas jin tokia yra? Taip. Ir panaudotų savo tada galę, ta prasme, apsiginti nuo tų pilkių. Taip. O dėl ko jie pilkiai puola? Kodėl jinai yra pavojinga jiems? Kodėl jie ją puola? Todėl, kad jin juos mato, jaučia. Bet dar nesugeba jų naikinti ar apsiginti. O dabar sakyk, Dzeusai, sakyk dabar, tai kaip tu tuos žaibus sukuri, kaip tu tą stichiją, kaip čia padarai, kaip čia energetiniam, papasakok man truputį, kaip čia viskas eina. Kaip energetiškai viskas čia susikuria? Viskas yra energija, viskas yra žemėje, polisai. Pliusas ir minusas. Su mano energija, sutelkdamas į tam tikrą punktą, aš galiu padaryti stichijas pagal užsakymą, pagal norą. Jeigu ten reikia lietaus, ten atnešu lietų. Jeigu ten reikia žaibuoti, ten žaibuoju. O kokia prasme, dėl ko tu žaibuoji? Kas vyksta, kai tu žaibuoji? Kam reikia žaibuoti? Dėl ko tu žaibuoji tada? Kad žemės vibracija kokia. Ai, žaibas kelia žemės vibracijas? Taip. O lietus tada? Gerai, tai tu stichiją valdai tą. Žaibas žemė reikalingas taip, kaip žmogus reikalinga nervų sistemą.
Supratau. Duoda impulsus. O kur tu randiesi, Dzeusai? Tu kur tavo gyvenamoji ta vieta, ta prasme? Kokie tu dimensijai čia randiesi, kur tu esi, kurėjai? Net nepavadinsi tai dimensijai, nes tai negaliu pasakyti skaičius, nes nėra. Tiesiog tarp tam tikros sluoksnių, kaip ir kiekvienas susikūrė savo. O tai sakyk dabar. Įėjimus. Ai, supratau, gerai, čia biški kosmosas. O tai sakyk, kiek ten tų kūrėjų yra dabar, pavyzdžiui, kiek ten tų kūrėjų? Iš tavo šaltinio yra išėję daug sielų, kurios pateko žemė? Iš kūrėjų nei vieno nėra ant žemės. Ne, ta prasme, iš tavo šaltinio, tu kiek sielų padarei, iš jų daug ten išėjo tų žmonių, va tokių, kur tu sukūrei, į žemę pateko? Ne daug, ne mažai. Apie 2500. 2500 tik tai sielų išėjo iš tavo šaltinio? Taip. Tai čia visai nedaug palyginus pagal žemės. O tai kiti kūrėjai, kodėl tiek daug sukūrė sielų? Tu, kaip pavyzdžiui, Enkis ir ten tie kiti? Kiekvienas pagal savo norus. Iš viso, kiek tų kūrėjų yra maždaug? Yra jų labai daug? Tu su jais bendrauji? Mes tarpusavę nebendraujame. A, jūs visiškai esate atsiskyrę vienišiai, solitudai? Nuo pat žemės pradžioj visi buvom susivieni ir dirbom dėl vieno tikslo, kiekvienas užsiėmėm savais reikalais. Bet įvyko tas, kas įvyko ir visi išsiskirstėm. Ir mes tada likom, nu, tai dabar žiūrėk, Dzeusai, būk žmogus, tai yra ne žmogus, bet būk teisingas kūrėjas. Iš mum gavosi makaliošė. Visiškas chaosas pas mus. Ar tu matai, kaip žmonija nusirito? Tu gi matai, ar ne? Bet aš negaliu nieko įtakoti. Čia jūsų gyvenimai, jūs patys įtakojat savo gyvenimą su jūsų pasirinkimais. Taip, mes patys įtakojam, bet mūsų įtakoja, mums amnezijas uždeda. Mes reinkarnuojamės į tą pačią žemę ir mums vėl tą pačią muziką deda ir amnezuoja. Ir atima iš mūsų pasąmonės. Kodėl iš mūsų pasąmonės atima tie parazitai, astraliniai parazitai? Todėl, kad pamiršta, jog turi didžiausią ginklą jūsų valią. O jūsų ego užvaldo jūs tiek, kad net... Jam niekas nebereikalinga. O su jeigu mes viskas nieko nebepadarom, mes pasidarom jau tušti. Kaip buratinai. Tai dabar, Dzeusai, sakyk vienu žodžiu. Kai tu trenki tą žaibą ir kai Viktorijos kūnas, tas eternis kūnas net nugriūna, jis nugriūna dėl ko? Jisai suvibruoja su tavo tą energiją? Jis negauna kaip elektrošoką eterinių kūnų. Bet jinai iš baimės jį išjungia. Nepriema tas, kas yra akivaizdu. O tai ta baimė, okay, supratau, pala. O ta baimė vis tiek pagrįsta kažkieno, ta baimė iš kažkur taip. Pas ją išlenda. O tai iš kur ta baimė, tiek daug baimės, dėl ko turi tos baimės? Ir nenori pripažinti, kad iš tavo kūryba yra? Taip, ir dar yra, aišku, interferentai, kurie gąsdina ir nori atitolinti. Nori atitolinti nuo jos pirminės būsenos, iš kurio kylusi. Gerai, Dzeusai, ačiū tada labai tau. Ačiū už informaciją, mes tada einam dirbti su Viktorija. Žiūrėsim, kad jinai prisimintų, iš kurio jinai kylusi. Gerai, ačiū labai. Ačiū už informaciją. 3, 2, 1, disconnecting. Gyva, Alina. Gyva, galva taip biškiai kai susijungi, taip, kaip žinai, kaip varpas toksai, dang, taip galva iš šonų biškiai suskambėjo. Va tau ir naujiena. Dzeusė. Thank you.
Ką dabar? Dream, dream, dream. Ką dabar? Va tau ir dream. Va tau ir dreamas, koks tavo išsipildė. Dream come true. Dream come true. Oi, net nežinau, už kurio galo griebti, žinau. Ne, nu čia gera, šia pirmas yra atvejis pas mus, bet Dzeuso dukra sutikam, ta prasme sielo, eikti savo, eikti savo. Tai labai įdomu, matai, kaip jis pasakė, kad tie žaibai yra gyvybiškai reikalingi žemė, būtent ekilibrio, kaip pas mus neuronai galvoja, ne, nu čia viršūnė, ne. Aš apšalus, aš apšalus, aš žinau, kad ir Viktorija bus apšalus, ko labiausiai bijo gyvenimą, ne iš tai atkylus. Sako, matau, ko labiausiai bijo arba nekenti, tai ir gavai. Ai, gerai, nu gerai, liuks tada, viskas, einam žiūrim dabar, kaip ją čia išlaisvinti ir kaip ją pabūdinti ir kad jinai galėtų susitvarkyti su tais visais. Oi, čia geras, čia brali, fui, kokias emocijas veiktų savo. Gerai, dabar Alina žiūrim. Vienu žodžiu pradedam nuo pradžios. Iš viso tu pažiūrėk šitą informaciją. Jos pirmas buvo klausimas ir jin padėjo savo prašymą, būtent, jin sako, aš gimti turėjau kaip berniukas, buvo nustatyta berniukas. O kodėl gimė mergaitė? Iš kur ta informacija tokia atsirado? Kaip pasakyti, nu dabar matau tą, žinai, tą visą. Sėma. Kada iššiuose, kada ir pilve, ne, kai tą daro, jai, kaip pasakyti, tą ekografiją, ne, ultra, tai tą ekografiją. Kaip sakoma, būna kai kurie vaikai, kurie dvilyčiai būna paskui, tik paskutinių minučių kažkaip nusisprendžia, kurie lytis. Kai kurie net gimsta jūsų dviem lytim. Nu, kas čia dabar pirmą kartą girdžiu? Nu, tie, kaip vadinasi, andro, ne afroditai, bet vienu žodžiu, būna vaikų, kurie gimsta su dviem lytim. Nu, tiek su vyriškais lytiniais organais, tiek su moteriškais. Aiktus. Bet tai čia kas yra? Čia pilkų įsikišimas, čia reptiloidų įsikišimas, kad tokias lytis dvi susidarė. Kieno čia yra iš viso įsikišimas į šitą genų susimaišimą? Tai kas čia dabar, kaip čia taip gali būti? Čia tu reptiloidų. Dabar žiūrėk, Alina, gerai. Jis gimė su randu, sakant, pakaušę ir gimė su perlenkta tulžim. Tai dabar apžiūrėk jos tulžį ir kodėl jinai buvo perlenkta. Tas randas ant pakaušės man išlina čia su tai žibais susiję. Eik tu su. O perlenkta tulžis man išlina reptiloidai. Visų genus ir ten sumaišėje. Ir registravė. Supratau. Gerai, vienu žodžiu dabar pradedam žiūrėti. Pradedam, gal, nes kadangi aš nemėgstu va taip vardinti viso sąrašo, nes aš geriau, kad mes einam tiesiog nagrinėjim ją, o paskui pritaikysim, nuo ko atsirado tie visi. Nes jinai aprašė aplink save visą gyvenimą, kad jinai labai smarkiai sirgo, kol gyveno su tėvais. Labai smarkiai pastovi sirgymas, bet autoimuninė sanariai, kino kojas, keli, riešai, kelius pūlinius traukia iš kelio. Nu, vien žodžiu, sinusitai, nu, visko buvo pasėtinai, visko. Jie tik tai traukė kraujus ir traukė. Kai jinai išėjo studentė ir kai jinai išvyko vienu žodžiu iš namų, pagerėjo sveikata. Nu, tai kaip keista. Nu, bet tenai keičiasi ir augimas, viskas keičiasi. Bet dabar aš ką noriu pažiūrėti, aš nenoriu pagal planą eiti, jos surašyta. Ok, aš susirašiu visą tą planą. Bet mes dabar žiūrim, kiek pas Viktoriją šiuo metu yra pasąmonės. Ir ar jinai turi visą pasąmonę, nes jeigu jinai Dzeuso vaikas, jai vis tiek kažkas amneziją padarė ir atėmė. Taip, yra pasąmonės 45. Gerai. Man išlenda tas drakonas. Drakonas atėmės jos pasąmonę? Tas anru aukščiausias.
Puf, nu tai kurgi ne, nu tai čia jau reikėjo patį aukščiausią pasiūs. Gerai, mes dabar jį pakalbinsim, žinai. Čia jau reikėjo patį aukščiausią pasiūs, nežinai, čia jau paprastas nebūtų sustvarkęs su jos pasamė. Einam prie zonrų. Stovi, laukia. Laukia. Gerai. 3, 2, 1. Zonrų. Labas, Zonrų. Ką veikia su Viktorija? Na, kas per durnas klausimas? Baigs jokint mane, nes visiškai liūdnas yra reikalas. Kodėl paėmė jos pasamnę? Pasakok, tau gerai patiko jos pasamnę labai? Ar tu labai bijai jos? Nu, tu dar nesupratai nieko, ne? Aš idiotė visišką, žinok. Lohė paskutinė. Pasakok. Kokia jos pasamnė, iš kur jos pasamnė yra? Nu, papasakok man. Aš nieko nežinau. Pasakok. Nemokė meluoti. Bet nesvarbu. Nu, sakyk. Zanrų, baigai. Sakyk. Iš kur yra Viktorijos pasamonė? Aš pasiemu pasamonės, tik tai aukšto lygio. Nu, tai aš jau supratau, kad šustras, čia jau viskas aišku man. Aukšto lygio, tai dabar pasamonė Viktorijos, iš kur yra, iš kokio lygio, pasakau. Duok ataskaitą. Iš žaibų ir stichijų kūrėjų. O ką tau tas žaibų ir stichijų kūrėjas? Jisai tau su tas žaibų ir stichijų kūrėjas. Kuom yra pavojingos šitos pasąmonės? Papasakok tu man dabar, nemeluodamas. Kuom jos jums pavojingos, jums, astraliniams parazitams? Kaip žmogus yra labai išsivystę su intuicija, matymu, klausa, jutimu. Tai jos pasąmonė, kaip atgaunant visą pasąmonę, jinai tiesiog kaip ginklas prieš mus. Supratau. Tikrai žaibai užpakalį gali kišti mane. Va, kur baisiausia. O sakyk, tenai nėra jokios dimensijos, kaip skaitosi dabar jos ta, jinai yra iš tos stichijos, kurie, o ten dimensijos nėra? Kokia ten dimensija pagal tavo planą? Kaip tu matai, iš kokios? Net jau nebėra dimensijos skaičių. Be galybė. Na, supratau. Tai vadinas ten tie, pavyzdžiui, krištoliniai vaikai ir visi, kurie eina 25, druidai 35 dimensija. O jau čia jau nebėra dimensijos, ar ne? Ne. O tokių, dabar kadangi tu esi čia tas VIP, tu čia toks VIP, pasąmonių pačių, stipriausių pasąmonių surinkėjas. Ar tu, kiek yra tokių kaip Viktorija? Ar yra, kiek yra tokių kaip Viktorija pasąmonių čia, žemėje? Atsibūdusiu ar užmėgusiu? Geras. Iš viso, geras klausimas, iš viso, kiek jų tokių yra ir kiek tu jų pavogiai, man atsibūdus, kiek tu pavogiai, nufirinai, kiek tu pavogiai, kiek pasiemi? Beveik visas, ar ne? Beveik vienai, kurie pasiliko viską. O dabar sakyk, tie, kurie pasiliko viską, tai jie buvo labai atsibūdę, ar ne? Taip. Ir tu niekaip negalėjai iš jų atimti? Ne. O ką jie dabar daro šiuo metu, pavyzdžiui? Kuom jie užsiema? Va tėva, kurie atsibūdė, labai atsibūdė, ir jie iš stichijos, jie išėjo iš Dzeuso. Šiuo metu yra tokių 11 visam pasaulyje. Nu, pasako, ką jie daro. Ir jie yra kaip avatarai, tiesiog įvaldė visas stichijas. Kuom jie užsiema? Kokias jie profesijas atlieka pasaulyje, tie 11 žmonių? Energetikai, kaip guru. A, jie užsiema energiją ir ką jie tada daro energetikos metu? Būdina žmonės, valo jos, ką jie daro?
Taip, mokina, kaip reikia eiti su keturiom psichijom ir kaip jas panaudoti. Atbūdina kiekvieno jėgas. Tai kurio čia šalyje randasi tie 11? Nu, tu praskanok dabar. Tu jasgi užuodi, tai kaip su uoslė. Kurio čia vietoj jie randasi? Kokio šalyje? Išsimaišę po visą pasaulį, bet Azijoje 2. Europoje 4. Ok. Amerikoje pietų. Pietų Amerikoje, tai kokia čia jau bus šalis? Maždaug pasakė, kokia šalis? Peru. Peru. O Azijoje kokioj šaly? Azija, matai, didelė. Zanrų, kokioj šaly Azijoje? Kurioj būtent? Arčiau Himalajų. O kaip sakyk dabar, žiūrėk, Zandrų, tie visi energetikai, aš čia dabar su tavim taip noriu pabendrauti, toks man patinki labai. Dabar tie visi energetikai, kurie Indijoje randosi, ar jie tenai, kas jie, jie tenai yra užsėsti visi, apsėsti visi ir nusirbinė energijas, ar jie irgi tikrai energetikai išlaisintojai? Ne visi, mažas skaičius, gal tik 1% iš tų visų. O daugiau visi yra... Visi kiti pajungti. Pajungti. Nu, ačiū. Už sąžiningumą. Aha, supratau. 11 tik tai tų. Ai, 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 Zanru, Zanru. Kiek mum liolės pridirbat, nu? Kada šitas mūsų žaidimas pasibaigs? Ne. Kada nustosit? Kada nustosit mus engti? Niekada. Niekada. Tu tokį planą turi, ne? Tau, taip, tau įdėtas šipas ir tu varai pagal tą planą, ar ne? Taip yra šita. Kur yra šita čia tam kompiuterį, matricos kompiuterį, pagrindiniam? Tavo misija, kur yra šita tavo misija, kur jinai yra užregistruota, ką tau reikia daryti? Pasakyk, kur tau užregistruota? Mano gyvenimo knygai. O kur tą gyvenimo knygą randasi? Ten, ko tu nerandi. A, taip, kaip tu kur nerandi? Nu, tai pasufliaruok biškį. Nebijok, aš ten nesu. Ką? Vis tiek tau nepasirodys. Tai gerai, kad nepasirodys, bet pasufliaruok. Kur ten randas tą gyvenimo knygą? Kurioje vietoje? Kas ją saugo? Aš. Ai, tu pastovėjimai gyvenimo tą knygą yra, ar ne? Nu, taip. Nu, ir ta tavo gyvenimo knyga, kas ją parašė? Tu pats surašė, ar tau enkė broliai surašė? Dalį pasirašiau aš. A, tu tokį kontraktą pasidarė, ar ne? Tai pasakyk dabar, kas ten tavo kontraktą tavo toj knygoj parašyta? Kiek tu turi nugyventi metų, Zandrų? Neturiu limito. Tai čia tu dėl to tu toks ir kietas, ar ne? O kiti drakonai turi limitą, miršta? Kai kurie. Tu vienu žodžiu pasirašai netgi tokį planą, kad esi nemirtingas, ar ne? Taip. Tai kiek metų į milijonų, kiek tu jau čia gyveni, kokia ta egzistencija, kiek jau laiko pagal žemės, nu tą pagal žemės metus, kiek jau tu esi čia? Daug, 10 milijonų. 10 milijonų, ne. O sakyko, žmonija, kiek jau čia gyvuoja, nu, žmonija, nuo pat pradžios, kai buvom sukurti, kiek jau ta žmonija čia veisėsi? Nuo pradinio žmonijos kūrimo irgi panašiai, apie 10. Tai vienu žodžiu, tu atsiradai po mūsų, ar tu atsiradai pirmas ir mes paskui atsiradom? Pirma mes, paskui jūs. Pirma, jūs atsiradot. O tu kada nors buvai fiziniam plane, ar tik eteriniam plane randiesi? Ar kažkada buvai ir fiziniam plane toks gražus drakonas? Buvo ir fiziniam plane. Ai, tu buvai ir fiziniam plane. O tai kodėl išnykot iš fizinio plano? Nes... Todėl, kad mes turim mirti fiziniam plane. Gerai, kitą kartą pakalbėsim su tavim. Dabar man reikia apie Viktoriją pagalvoti. O sakyk su Viktorija dabar, kadangi tu Viktorijos pasamnio laikai, ten Viktorija, kodėl tie pilkiai visi puola?
Čia pagal tavo užsakymą, ar jūs čia dirbat kartu susitarę? Ko jie ten iš jos nori? Ko jas ta autoimunė sąnori stindo? Ko jas stindo? Ką jie daro eksperimentus su jie? Pasakau. Ką daro iš jų? Klonus. Atsarginės dalis. Gerai, kam daro klonus iš Viktorijos dabar? Kam? Dėl to, kad jos kieta pasąmonė? Tai kiek jų klonų padaryta? 45. Ar yra gatavų? Keli. Bet dar nepaleisti. Ai, nepaleisti. Tai vienu žodžiu, tie sąnariai ir autoimunė tinimas, kojos, kelias, rankoje riešo, viskas nuo pat gimimo, ta pastovi sveikata, tai čia yra vienu žodžiu dėl klono darbo, ar ne? Ir ne tik užregistruota biokompiuterį, genetinės mutacijas, autoimunė lyga, globaliniai kontraktai. O tai sakai, ką tu galvoji, Viktorija, galės susilaukti vaikų ar ne? Kai išsims aparatus. Ai, pas jai yra aparatai įdėti, ar ne? O kokių dar yra tenai tų visų parazitų pas Viktoriją? Kokie tenai yra dar parazitai? Ką tu dabar matai, pavyzdžiui, patys, kurie labiausiai kenkia? Labiausiai pilkėjai, reptiloidai, ksenomorfas yra. O, ksenomorfas, ok. Dvasia prilipus. A, mirusi dvasia, kieno dvasia? Uošvinės. O, jolki, palki. Uošvinė dar prilipo prie jos. O tai ko tenai taip nori dar? Ko nori iš Viktorijos? Prie kelių prilipus. Prie kelių, ok. Toliau kas dar yra pasie? Demono nėra, nieko nėra? Edėlai. Ai, edėlai. Aha, demono nėra? Ne. Gerai. Gerai, Zanru, ačiū už tą tokį labai šiandien šventą pokalbį. Gerai, viso gero. 3, 2, 1, disconnect. Uf. Alina. Mhm. Atsipaipėliai. Taip, na kurgi dėsiu. Kaip diena, taip naujiena. Aš nebegaliu žinoti jūsų jais. Oi, geras, geras, gerai. Dabar žiūrim, žinai, Alina, dabar žiūrim. Iš ką to, mums čia net neapsimoka knaisėtis, nes mes jau žinom, kokia jos yra siela. Ir dabar tik tai naisim į laboratoriją dar pasižiūrėsim, o daugiau mes ją valom ir viskas. Čia daugiau net neapsimoka, nes aš supratau, jeigu iš jos daro netgi klonus, tai čia visas tas autoimunės sąnariai, viskas čia susiję. Atsarginės dalis irgi dar, kaip kad mašina, žinai, pakeitimo dalis, prietaisas. Tai tu gali įsivaizduoti. Garažas, human garažas. Nu, tai gali pagalvoti, nu, tai įsivaizduoji. Nu, tai sakau, net neapsimoka eit žiūrėt, ką ten, kaip jie ten, reikia naikinti juos ir viskas mėslonu ir atsikratyti. Gerai, dabar taip, pirmiausia, dabar Viktorijai pasakyk. Pažiūrėk iš viso į Viktoriją ir pažiūrėk, kaip jis dabar reaguoja visą tą išklausius, ką jis girdėjo dabar, ką Zanru sakė. Kaip jis jaučia, ką jis sako? Ne, nu sako, ne, nu pizdėts. Tai gerai, sakyk, Viktorija, dabar žiūrėk. Ar tu sakyk, atsiminiai, ką tau pasakė tėvas, Dzeusas? Valė, žmonės pamiršo, valė. Dabar žiūrėk, va taip, va. Jinai atsiema savo pasąmonę iš Zanru drakono. Visose timing juostose, visose dimensijose jinai susigražina savo pasąmonę. Visa, lik paskutinės dalelės iš drakono Zanru. Ir sutrasko, suplėšo kontraktą. 3, 2, 1. Dabar va, kaip pasakė, žinai, iš visų laiko juostų ir matau, kad vienoje laiko juostoje atinta ta pasąmonė. Nedabartiniam, kaip kad keista, žinai, nedabartiniam okay. Gyvenime momente, bet va kitoj laiko juostui ta pasąmonė atimta, viskas atsiliepia šitam gyvenime. Ar ne? O tai kitoj laiko juostai, kada jai atėmė pasąmonę, kokia ten buvo reinkarnacija? Kelinta ten
Kokia reinkarnacija buvo? Kaip jie ten paėmė tą? Kaip jie užlobė? Mažą vaiką. Ok. 6-5 metų. Berniukas ar mergaitė? Mergaitė. Ok. Ir kas vyksta, kodėl iš jos atėmė pasąmonę, kas įvyksta dėl ko? Kaip jie tai primonė, Nu, jūs net neklausė, jie įtraukė ir viso. Nu, šakis. Bet tai kažkiet zonrų buvo? Ne, nu, šitie pilkėjai jūs jie įtraukė. Čia net nu, tas zonrų net nepriklauso jiems. Supratau. Ai, čia apie tą kitą pasąmonės dalį. Įtraukė, okay. Įtraukė į savo tą laivą ir viso. Dirba. Gerai, įtraukė į laivą ir jie ką, jie padedant ant aparatų, padedant operacinio stalo. Mm-hmm. Tai jie abduction padarė. Taip. Abduction, ne? Matau, ir ne, žaidžia savo kambarį, jie atskrenda, tada atsidartas portalas, jie išneša. Paskui vėl atgal atneša. Tai dabar palauk, tai dabar gerai, jie išnešta, dabar sekam šitą atvejį, sekam ir žiūrim, jie padarė į tą. Tai vienu žodžiu, negana dzamrų buvo atėmęs jos pasąmonę, dabar ir tie pilkėjai dar nučilpė. Mm-hmm. Tai dabar žiūrim, gerai, sekam tuos pilkuosius ir žiūrim, kokius jinai ten jie eksperimentus daro, yra 45 klonai. Mm-hmm. Bet tu dabar... Kiekvieną tą abduction matau, kad kažką įdeda į kūną, išima, perkeičia. Aha. Kaip kad žinai, tie visi prietaisai turi tokį galiojimą laiką. Tai va, jie turi perkrauti, pertaisyti ir vėl tenai, nu, kaip pat operacijas tiesiog daro, jei, nu, ištraukia, išima, įdeda. Supratau. Vis keičia, nu, pakeitimas pakeisi. Mm-hmm. Mm-hmm. Tai ypač kojas, aš matau, kaip kad dešinį koją labiausiai. Ir ypač netgi kojas, kojų, pirščiukai, sutinė būna, nu viskas ten baisu, kokie sutinimai jai buvo. Taip, nes matau ir tos tos perpilimai ir kraujo ir limfos tiesiog nuvaro, išvaro tą visą kraują, nu jie mėginius ima ir ten nu, saugo jai, kaip kad užfrizina tos visus, žinai, jai tą nu, šaldo visus mėginius limfos. Kraujo, ten kaulo čiulpų, odos mėginius, poodinius sluoksnius, gleivės, nu viską, absoliučiai. Kiekviena sistema, kraujo, limfa, gleivės, pogleivinės, tiesiog akių ten tos obolius, tai o jas. Taigi pasižiūrėk, o tai kodėl ne, taigi jinai matai stichijas gali valdyti, tai jinai labai yra svarbi. Tu girdėjai, ką Zanur pasakė, net nebėra dimensijos, iš kur jinai atėjus. Va, kur yra problema. Va, kur yra problema. Tai dabar gerai, Alina, jie daro su jie tos visus tuos. Kaip dabar, aš noriu pasižiūrėti vieną variantą. Negana, kad Zanur buvo nuėmęs jos pasąmonę. Kodėl jinai, vat jos pasąmonės dabar informaciją ištraukė, kodėl, sakyk, Viktorija, tu negali apsisaugoti nuo abduction? Kodėl davi sutikimą pilkiams išimti tavo irgi pasąmonę ir daryti klonus? Pasižiūrėk, Alina, tą informaciją. Kas įvyko, dėl ko jinai jiems nusileido? Kokiu metu jie taip ją pakabino? Kaip kad jie traukė. Kaip pasakyti, ne kad, kaip pasakyti, nu, kaip kad jie irgi pačiai, kaip kad įdomu, kaip pasakyti. Ne, dabar tai jau nebe, nes jau jie atsibodo tas visas, bet kaip kad, kaip pasakyti. Eina iš kitos reinkarnacijos, kaip pat jinai... Matau, eina iš kitos reikalasios. Maža vaikai, ne? Aš matau, gerai. Kad jis irgi žiūri tenai, kaip kad pro langą, ne pro langą. Ir mato tuos parazitėlius, ne? Aš matau, nu, kažkokiam lauke, ne? Grūdų lauke. Ten mato gerai. Tuos praskrindžiasias, praskrido tą lėkštę vieną kartą. Kažkaip užfiksavo tam tikrą laiką, kada jos praskrenda per tą lauką, kada jos sustoja. Ir ta lėkštė būtent ją užfiksavo. Tuo metu jinai buvo susidomėjo. Jinai susidomėjo, kaip kad pati jinai kontaktą su jais padarė. Ir vat jinai norėjo sužinoti, kas interjė, kaip kad traukė jai, kad jinai pati telepatiškai susijungė su jais, kad nori jinai
Nu, tipo, supratau, supratau. Nu, čia jau kuriozitė. Kuriozitė jos yra smalsumas labai didelis buvo. Ir jinai galvo, kas čia per dalykai, kas čia tokios per būtybės. Ir jinai norėjo išsiaiškinti. Jinai užmėsgė tą kontaktą. Ok. Nes jinai ypatingai smalsi. Matau, jinai tai padarė su rankom tokį, kaip kad iškėlė rankas, bet ne aukštai, aukštai virš galvos, bet kažkur pečių aukštį, o taip abi rankas. Mm-hmm. Taip įdomiai tos riešus sulenkė taip, kad pirštis susiglaustų su pirštais. Okay. Ir va taip kažkaip pasuko, kad kaip matau, kaip pat stichija kažkokia užvestų, toks kaip tie, žinai, filmų, ir jie labai susidomino. Va, ir tie susidomėjo. Aha, sako, čia jau kažkas kieto. Reikia kabinti, ar ne? Vienu žodžiu, tas jėgas valdė. Ir jinai buvo labai kuriozė. Ir jinai pritraukė judėjimą. Kaip kad norėjo va, su tuo, dabar matau, su tuo judėjimu, kaip kad norėjo jinai pati tą lėkštę prie savęs prisitraukti. Kaip kad vėjas. Supratau. Prisitraukė va dabar ją ir tampo. Aha, prisitnu, čia labai įdomu. Taip, nes jinai suprantin, sugeba. Nu, jinai sugeba ir galvoja, aha, aš norėjau va šito žaislą vieną žodžią, aš jį pristrauksiu, ne? Mhm. Siu, puks padarė ir va kas gavosi. Aha, tik nežinojo, kas čia per žaislas buvo. Nu, čia labai įdomu. Tada jie įtraukė į tą, stebim toliau šitą sieną, to berniuko. Jie įtraukė ją į šitą laivą ir pradeda ką? Amnėzė uždeda. Kaip jinai? Aš pradžiu įtraukė tą kolbą ją. Pirmą okay. tą kartą. Mhm. Ta kolba, kaip kad, nu, be skyšio. Gerai, okei. Okay. Iš pradžių jie uždaro, susirinka ten visi, žiūri, karpusą višnekasi, bando aptarti. Okei. Okay. Tas su juo bus daroma. Okei. Okay. Nuskanuoja jį tenais tokiais aparatais viską, užfiksuoja mm-hmm. pasąmonę, kiek pasąmonės, visus mm-hmm. organus, kaip kad, nu, per RX paruošimas toks. Mm-hmm. Paruošimas toks. Ir tada nu ką? Tokių įpuškė per tą kolbą tokių dujų. Mm. Ir va tada padeda ant stalo į operaciją. Ir prasideda, ne? Mm-hmm. Tai tada, kai įpuškė dujų, vienu žodžiu gavosi taip, kad pasąmonį padarė amneziją, ne? Nes pasąmonį mm-hmm. jau nebegalėjo gintis. Taip. Pasąmonė buvo labai smalsi ir... Tada greitai pradėjo veikti šalmas, ten visokie sekikliai, davikliai, ant smegenų dar visokie tenai prietaisiukais, tokiais šudžiukais, mhm. suliukais, laidukais ir tokiais burbuliukais ant kiekvieno nervo, ant kiekvieno neurono ir po visą kūną. Ir taip Aik. Kiekvieną kartą, kiekvienoje abduction vis kažką naujai montuoja, išmontuoja. Supratau. Nu gerai, tada, Lina, pradedam dirbšimą, pradedam šluot. Viskas dabar aišku tada. Viskas čia aišku, išsiaiškinam, nu iš kur čia viskas, visą pradžią prasidėjo, matai, netgi čia per ją pačią, nes jinai labai smalsi ir jinai patys, va, tai stichijas mokant įvaldyti galvo, čia, aha, pažaisim, va, tu. Nu nieko, čia taip jau įvyko, dabar reikia viską atsimti atgal. Dabar taip, sakai, Viktorija, ar tu matai, kas įvyko? Man sako, nu aš apakos. Taip. Bet jinai supranta visą šitą sceną, supranta visą šitą dabar. Taip. Sistemą ir suprato, kas kaip įvyko. Ir jinai dabar mato savo kūną ant to operacinio pas tos pilkis ir jinai mato, kiek pasėdėta aparatų. Matai. Dabar jinai supranta, dėl ko nuo pat vaikystės kojas tinsta, viskas autoimuninė liga ir taip toliau. Ar jinai suprato, ne? Taip. Gerai. Gerai, tada pradeda jinai išreiškia savo valią. Atsiema pirmiausia visą pasąmonę, kas jai priklauso. Aš tu pilkiu iš visų klovą. Ta limfa, kai jai nuleidžia, įleidžia jau ten mišinį ir susintetinį šiek tiek. Už tai tas kūnas tinsta. Bando ją susintetinti. Sukos kokie. Gerai dabar, Alina. Tada, sakyk, Viktorija išreiškia savo valią.
atsiema savo pasąmonę iš visų klonų, klonai pasidaro tušti, atsiema visą savo dalis, kas jai priklauso. Atsiema viskas, kas yra jos. Bet kokia vibracija iš visų taimink juostų susigražina savo. Mm-hmm. Iki paskutinio lašo savo pasąmonės. Mm-hmm. Gerai, šaunuolė. Dabar taip, visi klonai turi būti tušti, visas dalis jinai savo susirankė. Dabar visa limfa išsigrynina. Ta visa sintetika, kas buvo jų įmaišyta informaciniam laukė, jinai panaikina, jinai palieka tik žmogišką jos savo limfą ir kraują ir visas dalis. Dabar liepia tiem pilkiam atsargiai išmontuoti visus aparatus, ką jie pridėjo. Aš noriu pažiūrėti, kas yra gimdoj, koks yra aparatas gimdoj. Kaip kad užrakinti, kai užrakintas kiaušydės. Ok. Toks užrakintas, kad kiaušinėlį nenusiridentų į gimdą. Uh-huh. Ir pačio gimdoje irgi statytas toksai metalinis diskas. Mm. Gerai, viską pašalina jie, išėma. Ant pirštų visų galų, ant kojų galų pirštų, ant pirštų rankos visų galų. Pažiūrėk, jeigu yra kažkokie aparatai pajungti. Taip, taip, tokie kaip arbutiniai pirštai. Viską išėma. Kelius abu, klubus. Tokie kaip ant kelių ir ant alkūnių irgi yra. Tokie plieniniai kažkokie. Vienu žodžiu, iš viso kūno. Pažiūrėk, kas smegenyse jai montuota. Kūnė įmontuota. Ai, kūnė įmontuota. Taip, tie aparatant neuronant smegenų. Deaktyvuota nu, ta trečiakis. Deaktyvuota, ar ne? Mm-hmm. Ką jie padarė, kaip jie deaktyvavo? Bet vis tiek jinai mato, ta prasme, kad nesvarbu, kad jie išaktyvavo, vis tiek jinai per akis mato, supranta. Tai jie dar ir prie akių bandė visko pridėti, hologramą, bet vis tiek jinai jos mato. Tai jau dar jie nesugebėjo prie to tikslo, kad iš vis nematyti niekas. Ja, jis viską išsitraukė. Viską jinai išsitraukė. Na, galva, iš viską iš galvos įsitraukia, iš akių, iš ausų, iš sinusų. Gerklė. Iš gerklės, iš balsų stygų, iš skydliaukės. Dabar sakyk sinusas, jinai labai smarkiai sirgo su sinusu. Koks buvo aparatas įdėtas sinuse? Sakau, tokie įdomus, tokie, kaip pasakyti. Žinai, kaip desertus darai į tą maišą, kurį įdedi, pavyzdžiui, kremą, ne? Ir tokį galiuką įdedi, pavyzdžiui, kad išeitų, nu, tokias, kaip sasiskos, va tokie, va, įdėti tie galiukai į nosį, bet, aišku, mažesnį ir ilgesnį, tokias tribytės. Nu, ir ką tada jie čia, dėl ko jie tam užblokavo? Kad nebūtų gal konekcijos netgi su trečiakim, nes šitoj visoj toj pozicijoje čia viskas. Jie glūšina iš visos pusės, iš visų pusės. Nu, jie atimėtė visi organai, užkimštai. Konkorežinė liauka jos pasižiūrėk. Nuimk apvalkalą nuo konkorežinės, jinai nusijama. Susigražina savo konkorežinė. Nupjauta jį buvo irgi? Ne, netinta, bet tiesiog išaktyvuota, nu, kaip pasakyti, toks daviklis įdėtas, kad tiesiog, nu, kaip pasakyti, kai tiegi banditai bando laužti, žinai, kodus seifo, o toks susisiekiklis uždėtas ant konkurežinės liaukos, kad nulaužtų konkurežinės liaukos ant tą, žinai, nes kad išjungtų. Gerai, na, išsiema. Pasia, yra reptilijos taliauka, kaip pas visi žmonės? Yra. Gerai, deaktyvuok šitą, išrink.
Ir visas tas liaukas, žinai, tas hipotalamus, ten tas tarkytas, kur yra visas hipofizė, hipotalamus. Hipofizė, visas aktyvo, kad jos būtų dabar, kad kaip pas Zeusą, žinai, kaip žaibai varinėtų. Dabar mes jam užpakojus pačiuiškinsim. Žaibai ir užsidegė smegenyse. Aš tau sakau, žinau, čia tai nepaprasta. Gali galvoje skaudėti iški. Nu, tai čia jau, žinok, čia jau nebe mūsų stichija. Čia jau jai reikės tiek pakentėti. Aha. Čia normalu. Jinai susigražina visą pasąmonę, galva bus medinė. Gerai dabar, Alina, dabar einam toliau. Žiūrėk, o čia tik tai pilkėjai veikia, reptilodų kažkaip nebuvo? Ar yra reptiliukų, ką nors prisidėjusi? Tai bus ir reptiliukų. Čia kas liečia galvą, čia jie pilkėjai. Nesakiau, kad ir reptiloidai ir pilkėjai. Reptiloidai primaišė tą geną. O, tą geną, nesusitvarko tą geną. Ta gena susitvarko. Nu, kad kur, nei berniukas, nei mergaitė, paskui pakeitė lytį. Aha. Supratau. Matai, kaip jie čia. Na, dabar nemaišė, mišėme visus dabar aparatas ir visą kūną skanuojame. Gerai. Iš gerklės. Plaučiuose tokia plomba įdėta, šitį plomba. Kaip supras plomba, palauk? Užblokuoti ją? Taip. Kas čia įdėjo? Čia irgi pilkio darbas? Na, čia reptiloidai. Ok. Nes šitis turi susimti su trečia akim tam, kad pajustų tik intuiciją. Gerai, liuks. Dabar taip, skrandis, žarnas. Tas tulžės, ten tas užsisukimas, čia tu išėmimas įdėjimas tuo aparatu, nes visų jau gaunai. Ok. Štai ir užsilinkė. Tu įsivaizduoji, Lina, ką tu pasakė apie perpilimą krūjį, aš dabar žiūriu jos visą tą dar sąrašą skaitau. Ir jinai parašė mažą kraujystę, jei netgi buvo. Ir kats nuo kartą ateina, tai tu įsivaizduoji? Nes maišo krūvą, net ne jos įpilo. Nežinau, kokia jos krūvė grupė, bet man rodo AB ir nulis. Kažkaip maišė, bandė hibridinės daryti. Aš supratau, Alina, dabar žiūrėk. Irgi vienu metu jai buvo labai blogai su kaklu, jie ant tiek buvo galvos pamatas sutinės, kad negalėjo kaklo palankstyti, bet akupunktūrą pagelbėjo. Tai dabar žiūrėk, ką jie te pažiūrėkda patikrinti kakle, žinai, pačią nugarą stuburą, nes stuburė yra irgi visi neuronai. Tu labai gerai stuburą išknisk ir pažiūrėk, ar jie kokių ten diskelių, diskų, šūdų dar ko nors nepridėjo. Supranti? Aš pirmą einu per priekį, paskui per nugarą. Gerai, aš tik tai, žinai, dar planą paskaitau, kad nieko nepraleistum. Dabar kepenis ant kepenų, ne? Aha, jinai daug vaistų naudoja, tai tu liepi išsivalyti ir kepenis. Aparatus susim, bet ir jas išsivalyti. Tai, irgi taškuoti juodį toksinų. Išsivalė, išsiemė. Aš gimdos išsiemė aparatus. Gerai. Na, paskui išimsim tą ksenomorfą. Tai. Iškelė prietaisus vamžius šratus iš pirštų. Kai dabar neki nugaras, kaklo.
Iš nugaros pusės tas kaklas matau, toksai ne kaip antkaklis, bet vat, ja kaip kiekvieną kartą pasodina į tą lovą, na, jie ja, taip kaklą taip surakina, kad negalėtų jo judinti. Ir matau likusios tokios įspaustos dėmes, kaip kad tarpai, ten, kur jungia tuos tą antkaklį. Aha. Taip pat prisijungimas, žinai. Taip, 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 taip. Tai va, išsilyginu, išsitraukiu tą prisijungimą. Gerai. Ir matau, kaklė, tie meridianai irgi visi išstumdyti. Gerai. Ir nugaro irgi kaip pusiauja. Gerai. Sumaišyti tiesiog. Nu, tai čia faktas. Kuo daugiau chaoso padarys, kuo daugiau šūdų savo pridės ten atsiprašant, žinai, tuogi daugiau man bus problemų. Taigi jie išderinamos visus. Iš harmonijos išveda, jie padaro visą burdaką. Oi, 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 kaip jie. Per visą nugarą irgi eina tas, per tos visus neuronus. Iki pat pirdikulio aparatas. Och, tu. Čia kiekvieno įdėtas reptiloidą ar pilkį? Reptiloidą. Ok. Ką, impulsų surinkinėje nervų? Taip. Ir sukelia tas baimės, tokias emocijas. Va šitie va per neuronus ir surinkinėja tą baimę žaibų irgi. Matai. Kaip kad matina kitą žaibą, ne, jei tada aktyvuojas dar labiau šitie impulsai ir jei į smegenis per akis hologramą duoda tokį vaizdą kabūginantį. Ok. Čia visas spektaklis padarytas, jei suvranti. Nes jinai pamačiu žaibą, jinai turėtų prisiminti, bet kad jinai neprisimintų, iš kur jinai yra, jei padarė tokį scenarijų, kad jinai bijotų. Įsivaizduoji, kaip jie padarė? Na, atvirkštinį. Na, aš žinau, ką pakusas. Taip, klubas iš nugaros pusės irgi aparatas toks įdėtas. Prie išorinių tų kaulų nevidinių, bet išorinių, kur apčiuopiam į ranką. Tokie kaip drugelės sparnai, toks aparatas. Čiukti metalinis švininis. Kuris irgi neleidžia vaisių užsikabinti. Užsilaikyti. Dabar kur keliasi, kitoj pusėj, ne kelias, bet kitoj pusėj, iš nugaros pusės tenai. Aha, iš pakinklio. Pakinkliai, ten irgi dėti. Aparatai. Tokie, ne aparatuks, kaip pečiai, lipdukai, lipiočkės. Lipiokškės irgi kur alkūnė, bet irgi iš vidinės pusės, va tenai va, prie tų vienų pridėta. Aha. Irgi lipiočkės, pažastysė lipiočkės. Ne, nu vapši. Ten tarp kelių ten toj kitoj pusėj. Ir prie kulno to achilo. Be jų irgi pridėti tokie lipiočkiai. Vienu žodžiu, kaip norėjo, tai padarė, ne? Ir padose uždėtas toksai, nes per padus mums eina tipo grounding. Nu, tipo taip, grounding. Kad neįtų iš viso energiją į padus, ne? Taip. Uždėta, užsementuoti vienu žodžiu padai. Karo, čia negauk jokios energijos. Na, viską nusilybė. Šaunuolė. Dabar, kai viską padarė, Malina, jinai susema visus tuos darbininkus, kurie buvo prie jos, bent jau energetiškai prisilietė. Jinai visus sušūkė, visose timing juostose, bet kokį. Ta pilkių, kuris dalyvavo jos operacijai, nes čia yra susiję su jos energetiniu lauku, jinai visus juos susėmė, dabar jinai kaip dzeusas jau ir veikia.
visus užsėmė, žino, kad įdaro skylę, supranti, didelę tenai tą, iš viso kitoj galaktikoje tenai tą paskutinę juodą, žinai, triubą, kurioje viskas dekompostuojasi ir viską ten su visais, tai savo klonais numirusiais jau tušiais, išmeta 3, 2, 1. Dabar, sakyk, Viktorija, turi pradėti dirbti, kaip tu esi pagal stichiją viską tvarkyčia. Viso, užtenka. Na, dabar net žaibai aktyvavosi dalmuose. O, gerai. Kaip jis dabar jaučiasi? Dabar žiūriu savo delnus, nes nesuprato, iš kur čia žaibai išėjo. Gerai. Dabar, žinai, kaip, ta, žinai, kaip tie lankeliai, kur daug yra lankelių, kaip nuo vienos rankos į kitą ir taip kaip siltelis atsidaro, žinai, ties spalvoti. Aha. Tai va taip va, o man ir tau rodo, nes sako, pažiūrėkit, taip į viršų delnus iš rietus, okay. Ir taip judina į viršų ir žemyn tą ranką, žinai, va taip, aha. Ir taip žaibai, žinai, tokie burbuliukai žaibui tokie išeina, sako, pažiūrėkit, sako, ir žaidžia, žinai, taip, sako, žiūrėkit, no. ką sugeb. Tai dabar, sakyk, Viktorija, dabar dabijosi žaibo? Ne. Ar supratai, kas tu esi? Ar tu supratai, kas tu esi? Sako, dar nelabai. Bet sako, reikia persilaužti. Gerai, laiko turim. Lauksim, kai tu persilauši. Lauksim. Gerai, toliau dirbam. Nesipalaiduojam, toliau dirbam. Edėlus išėma, šviesos tuos, kurioje vietoje buvo prilipę? Prie kiekvieno sąnario daug edėlų. O. Gerai, tada pagauk už ausies vieną edėlą, kuris pats jau šištriausias, ir tu jį telepatiškai tik tai paklausk. Sakai, kodėl būtent aplink sąnarius jau susikaupėte edėlų tiek daug? Dėl kokios priežasties? Su kuo tai susiję? Ten silpniausia vieta. Ir lengviausia jiems buvo prilipti. Skylės tiesiog ten buvo. Jie per skylę sulindo. Gerai, dėl ko ten buvo silpniausia vieta? Kas jie padarė tą silpniausią vietą tarp priešų? Tie visi prietus išsivalgė. Grįžė aparatai, ar ne? Gerai. Gerai, tada dabar jinai išmeta visus tuos edėlus ir jinai tas skylės užsiglaudė. Aisto, jinai dabar susigydo savo riešus, kad energetiškai tenai būtų kaip plienas, kad ten kaip bumt atsimuštų, bet kas bandytų įlysti. Visus riešus jinai susitvarko. Sėdėjo tokius kaip, jinai, apsaugas kaip pat riešam, tiek kojas, tiek rankom. Liuks. Tokie kaip plieniniai. Liuks. Gerai, o čia dabar bus kaip taip. Dabar taip, ksenomorfą kabinkų žausyčių. Jeigu išlenda ksenomorfas, 3, 2, 1. Klausk, kiek metų ksenomorfas yra kontraktas vedybinis su juo? Yra, bet tik šiam gyvenime 20. Ne, kiek čia? Pala, 12 metų. O tik šiam gyvenime prisistatė ksenomorfas? Taip. O kodėl kaip čia šiam gyvenime tik tai prisistatė? Kaip pat jisai sako, atsilaisino jo, kaip pasakyt, numirė kabutėse jo žmona. Taip pat reikėjo naujos. Aha, supratau. Gerai. Fizinė žmona mirė. Gerai, kiek jisai, vienu žodžiu, kiek jis dalyvaudavo kartu seksualinio aktą su ją darydavo, kiek kartų ją lankydavo? Du kartus į mėnesį. Aha, supratau. Gerai. Dabar pasakyk, Viktorija, panaikinti vedybinį aktą su ksenomorfu. Atidaro irgi išmeta iš visų taimink juos, iš visų esybį juos ir būtybį. 3, 2, 1. Aš kur čia dar sako, to šlikštinė. O tai ką, nematai, sakyk, kad ką žiūrėjai? Kavalieris. Kadras tavo, vyras antras, nu. Čia vyrasgi, kuris neleidžia turėti santykių, kuris neleidžia vaikų gumdyti, kuris tave laiko savo žmoną, viskas ir jau. Nu, man ir išlenda ten tas va plyšis pas vyrą. Čia jo darbas? Mhm.
Volatuga. Įdėjo ją į tokį aparatą, būtent kad jį pažeisti. Nu, tu toks kaip peilis, blin, toksai kaip zeiveris. Nu, ne, nu, žinok, aš žinok, iš viso apakose, man, žinom, bais, man jau baisu daras, jau man baisu tai, tu tai nematai, nu, tai man baisu daras. Tugi dabar žiūri, ne aš, jos susmoks. Nu, reikės toj psichiatrą pagalbą. Nu, tokį vaizdu. Nu, geras, žinok, ne, nu, ne, nu, žinok, aš tai pasakau, fui. Gerai, žiūrim dabar, Alina, kas dar pas ją yra? Dabar taip žiūrim. Kas dar pas ją yra? Vienu žodžiu. Aha, drakonas tas, tas. O, ponė Ošvenė prie kelio prilypus, 3, 2, 1, į priekį. Būtent prie dešinio kelio. Į priekį. Mm-hmm. Nu ir ką jis dabar pasakys? Tu paklaus, ko jinai sėdi prie Viktorijos. Ir pažiūrėk, ar Ošvenė sėdi ir prie Viktorijos vyro. Tai yra prie sąsumo, kurioje vietoje prisikabins. Buvo prie sūnaus, bet dabar prie sūnaus nesėdi, perlipo per ją. Gerai, tai dabar klaus tos ponios Anytos, kodėl jinai prilipus prie jūs. Ką jinai veikia ir ko jinai ten sėdi, paklausk jūs. Jinai kalba, bet matau, kad ne jos žodžiai eina, bet ten demonas na, tiesiog kraipo jos veidą. Gerai, kokį tas demonas dabar? Tiesiog sako, jei žinai, aš tavęs nekenčiu. Gerai, o tu dabar Ošvienį dabar, kadangi jinai vargšė sielą, tu ai Ošvienį dabar burbuliuką į burną įsprausk ir užčiauk su burbuliuku hipnozės į burną, vat jie įkiš dabar ir užčiauk su pleistru, kad neišpilstų burbuliuko. Praryja burbuliuką, parodo jai demoną, kuris pas ją sėdi. Parodo, vendodė. Ir jinai dabar tu jos klausti, nori dar daugiau tu tą demoną turėti? Ar tu nori išlaisinti nuo jų? Žviegia, žviegia. Kas žviegia, demonas? Nu, jinai. Ai. Nu, išsiganda to pabaisas. A. Dabar tik tai matai tą pabaisą, kol buvai gyva, matai moterie ir vėžio net susirgai. Nu, čilpė tave visiškai iki galo. Supranti? Netausiai spėgė manu. Gerai. Dabar sakyk tada gerai, atsikratai šito demono, nutraukai kontraktą, demonas iššoka iš tavęs. 3, 2, 1. Iššoka šlištukas. Išmeta jinai šitą, ta moteris, aš nežinau jos vardo, tą Anitą, išmeta į portalą šitą demoną, viskas, visais kontraktais. Mm-hmm. Dabar klaus, kaip jinai jaučiasi? Sako, jie tos vaikelį atsiprašau. Tai va dabar ir klaus, kodėl tu prilindusi prie Viktorijos dabar be demono jinai turi pasakyti savo visą tą. Išpažinti dabar jinai turi atsakyti Viktorijai. Ką jinai pasakys? Ir sūnų tegu vyrą pasikviečia. Sako, viską dariau tam, kad tave paklubdyčiau. Kad paklūstum jos valiai. Gerai. O tai valiai, jos valiai. O tai ko tu neklubdėjai demoną? Tai reikėjo klubdyti demoną. Demonas ją klubdė. Matai, įsivaizduoji, kokia istorija žmonijos gaunasi. Tu gali pagalvoti. Užbūtas ar tu moterytis? Ar tu, moterį, dabar supratai, kokį tu savo gyvenimą padarė ir kaip tu kenkiai Viktorijai ir savo sūnui asmeniniam, sūnui. Sūnų nekojai, sūnų sklavų darėjai. Ar tu dabar susipratėjai, ar atsibūdo tavo sielą? Sako, matau. Nu tai va. Dabar gerai, kadangi mes esam geriečiai ir mes nenorim žmonijos, kad tokiam degradė sėdėtų, tai moterį tai liep. Dabar, kai jinai išės į portalą, mes ją palydėsim. Jinai turi dirbti su savo siela. Jinai gavo informacijos, pridėk ją į jos pasąmonio lempučių. Jinai turi valyti savo sielą, išreikšti savo valią, atsikratyti astralinių parazitų, pasigerinti save, išsigydyti savo sielą ir laimingai tegu jinai į portalą. Ar jinai dabar suprato, ką reiks jai daryti? Tai ką supratau.
šaunuolė. Dar kartą sako, atsiprašau tiek sūnui, tiek Viktorijai. Gerai. Gerai, šaunu, moterie, tada pagalvo, kokią norėtum tu dabar portalo gražus, kur tu norėtum dabar pailsėti, nes tau reikia išeiti iš šito gyvenimo, išeiti iš Viktorijos, išeiti iš sūnaus, išeiti iš visų mirusių ir nemirusių daiktų, išsimti ir eik ilsėtis. Kad į botanikos sodas jį pasirinkom. Botanikos sodą, gerai, palydėm ją į tą portalą, atidarom ir uždarom. Ką jis sako, atsisveikim? Ką sūnus sako? Atsisveikina ir išėjo kaip kad iš sūnaus pilvo, kaip kad žarnynas, va ten buvo jinai įsiraičius. Štai ir nemačiau prikėbusios jos išorį. Ir kaip kas jos liekanas iš šio pilvo žarnynas. Iki skrandžio kažkaip. Liuks. Toks įkamulysim. Labai gerai, puiku. Jinai išėjo laimingai, viskas uždarom. Net atsirūgo tas vaikinas. Pusų kamštis sprogo. Gerai. Gerai, dabar tada atsisveikinam su tą moterytę, uždavom portalą, tegu jinai ten į savo dabar sielą tvarkosi, tegu darosi savo valymus, visus turi informaciją apie hipnozę. Gerai. Dabar taip, toliau. Nu, kaip Viktorija jaučias? Sako, nu, taip ir žinojau. Nu, aišku, jie ten gerai viską žinojo, kad jinai jautė viską ir žinojo. Alina, dar nainam į vieną variantą. Kai jinai buvo studentė, čia kuriozita. Kuriozita tai reiškia dėl įdomumo. Kai jinai buvo studentė, jinai darė depiliaciją ir ten su kambariukė prisidirbo iki to, kad jinai pasidarė didelį nudegimą ant rankos, iki kol dabar randas liko, Roberta. Saky, kas eteriniam laukė paveikė padaryti šitą aktą visą? Reptilonės. Tiesiog užkaitina tą vašką. Nu, ten vašką, sakė, cukrus, kas ten, nežinau, ką ten įkaitino. Reptilonės ir lyko ant rankos, įsivaizduok, R raidė. Čia ne Roberta. Nes matau tą mergaitę, jinai patikrino tą šilmą. Nu, sako, tikrai nebuvo karštas. O jisai dar labiau užkaitino, kai būtent tepiant sodus. Čia jo darbas, o ne? Ir liko ant rankos R raidė. Tai ne, ar Roberta R raidė, ar Reptiloidas? Nu, Reptiloidas. Atsiprašau, Viktorija, kad juokėlės, bet žinok, ne, čia tu pridirbi, čia mum juoku, čia žinok. Na, gerai, tada, dabar gerai. Sakyk dar, Viktorija, išsimti viskį. Vergės tuos visus dalykus, kas skiepų yra susiję. Ir visa informacija iš skiepų, vaistų ir cheminių medžiagų. Ką tik nori sakyti, nes viskas smegenyse irgi užsifiksavo. Tai viską 3, 2, 1. Išsimėti. Gerai. Aha, dabar einam gal tiesi prie architekto. Nes drakonas sakė, kad ten buvo pasia užregistruota autoimuninė, destrukcinė ir taip toliau, bla bla. Žiūrim, kiek buvo pasia programų. 3. Gerai, kokias? Labiausiai, kurios veikia fizinio kūno, tai imuninės lygos. Ok. Vieną kitą valgo, kaip sakant. Atsiprašau. Aha. Toliau. Toliau finansai. Su finansais, kad, nu, ta prasme, jei pakeiši tokius darbus, kurie, jie, ta prasme, nekelia jokio pasimėgavimo malonumą. Ok. Gerai, trinam. Ir dar viena kokia programa. Genetinis, tas genetinis kryžminimas, dar kažkas įsikišimas į genetiką yra? Taip, mutacija. Mutacija, gerai. Viską jinai dabar jinai antivirusinė įsideda šitą kompą, į šitus visus failus? Na, jie į kompą. Ok. Neįdėjo antivirusinę, bet įdėjo savo žaibuotą ranką, kaip pat jinai sudegino tą informaciją.
kaip kad žaibas būtų trenkęs. Ir žinai, kad tavo kompiuteris buvo vieną kartą nuo žaibo sudegęs. Nu, tai sudeginami tą kompiuterį. Gerai, liuks. Gerai, tada dabar jos kiek yra DNR? DNR tų leilikų, DNR tų malonėlių. Pasiekė kiek? 6. O, iki kiek jis gali pasikelti? Kiek 12. Gerai. Susitvarko, išsiema, jeigu koks nors yra įsikišimas reptiloidų, išsiema viską, išsigrynina jinai, išsičiūstina šią savo tą DNR ir viską panakina. Išmeta tos pagaliukus nereikalingus. Gerai. Šaunuoliu. Dabar taip, Alina, dar pakviesk, žinai ką, dėl globalinių kontraktų. Pažiūrėk, ar yra globaliniai kokie drakaušus, kurie laiko globalinius kontraktus. 3, 2, 1. Nėra tokie susniukai laiko. Bijantis, tokie drebantis ateina. Nes aš kino, baigia akim man šiandien visai. Ne, nu, taigi matau, kai vargščiukai dreba, kaip kad grinai žaibo bijantis tokie. Aš žiūrėjau, Viktorijos bijo. Na, kaip katinai tokie, kurie bijo labai dreba. Nu, tai, nu, žinau, ten, nu, sako, gaila, ten jau rašau. Gerai, Viktorija, juos irgi ištrėmė už kuprytės, žinai, ten įmeta į portaliuką. Drasko visus tuos globalinius. Gerai, einam pas Rodžerį, Alina, Rodžeris. Ir Odiną patikrinam, Rodžerį, Odiną, kurie čia dar prisidėjo prie viso plano huliganų. Ne, Odino nėra. Ką? Odino nėra. Liuks tokiai, okay. Rodžeris. Gerai, šunu. Pas Rodžeriuką žiūrim sveikatą, 3, 2, 1. Kokios yra, koks planas huliganas pas jį buvo padarytas? Toks kaip lapas užšaudytas skelėtas. Gerai, na, išsitiesina, pasidaro, susitvarko. Toliau. Kas yra susijęs su finansais? 3, 2, 1. Iškirsta. Gerai, jinai viską pasidaro, atsikerta, susitvarko. Atsidaro irgi tuos palankius visus atsitiktinumus irgi atsidaro. Gerai, šaunuoliai. Dabar vyras, meilė, šeima, harmonija ir taip toliau. 3, 2, 1. Dabar man čia išlenda ir vienas kažkoks burtas. Burtas? Ir biškai toks kreivas diagramas. Gerai, susitvarko viską, sunaikina burtą, panaikina šitą visą memory. Kaip kad uošvė nebūtų čia pridirbus. Na, tai. Jau jos nebėra, suprantama, tai nieko nepadarys. Naikinti tik tai informaciją. Bet veikia vis tiek. Burtas veikia. Nu, tai va, naikinti informaciją burto ir viskas visu. Va, tai kaip žmonėm protus susuka demonui, ką jie įsidirbinėja. Va, tau ir pasaka visa. Kodėl žmoniai nesiseka. Dabar taip, toliau dabar, Alina. Einam, žinai kur, pažiūrim dar iš viso matricą. Einam į matricą, pažiūrim, kaip jos būtent šitos sielos, tos atrodo matrica. 3, 2, 1. Kokia kaip žėlė nėra tvirta. Ok, tegu nesusitvarko dabar savo matricą, 1, 2, 3 pagal savo tą pasąmonį. Tvarkosi, čiūstina. Kilės užkiamšiu, užglaistu. Gerai. Pripildu ten numeriais. Kokios spalvos matrica? Kokios spalvos matrica? Žalia. Gerai. Salotinė tokia. Gerai, dabar einam tada prie dimensinės harmonikos. Dar prieš tai, Alina, memory. Pasie memory, aš dabar, kad nepamiršiu, ištrink prisiminimą. Pasaky, kodėl jinai labai bijo, nu tai čia bus susijęs su tais spilkis, ką aš čia dar tas klausiu, kaip dirbi. Kodėl jinai tai bijo durimo adatos, jinai tiesiog negali pernešti. Nu, kai tai jie turi pirštą įmą kraują, jinai labai bijo. Tai va šitą prisiminimą jai panaikink iš memory. Ir iš visų timing juostų ir iš visų esybių būti, jei pamirškai, jinai panaikink šitą memory. 3, 2, 1. Panaikina. Gerai, nes jinai ypatingai bijo adatos nurimo.
Dabar taip, einam prie harmonikos, pasižiūrėk, keliose dimensijose randasi Viktorija. Keturiuose. Aha, kokiuose? 4, 5, 7, 8. Gerai, liuks. Dabar taip, paplojam, pasakyk Viktorijai, kad dabar suplosimės harmoniką ir pažiūrėsim dėl sveikatos. 3, 2, 1, visose timing juostose, visose esybėse. Sakau, hopi, fainai čia. Nu. Ko yra? Kiek tabletų su sveikatos susijus? Keturi ir du tokie kaip aš šviečiami. Gerai, visus naikina, išmetam į portalą. Visus energetinės atliekas rezidus. Išmetam. Gerai, dabar finansai. 3, 2, 1. Vienas žetonas didelis. Gerai, naikina. Dabar meilė, harmonija, geras gyvenimas, šeima. Visa pilnatvė, ko jinai nori. 3, 2, 1. Išlindo. Tu pasakyk, neišlindo joks tabletas, bet išlindo kaip kad kūdikis, o ne lėlė, kaip lėlė lytė. O tai ką čia dabar reiškia? Kaip kad jos užsirašytas noras, kaip kad jos užsirašytas noras. Užprogramuotoje kūdikis. Jis svajoja, jis masto, jis klausinėja savęs, kada reikia, kad ateit. Ar dabar jis netgi bijo, sako, jeigu tokį pasaulį ateis vaikas. Jis klausia, ar vaikas gali pasirinkti tėvus, ar aš galiu išsišaukti sielą. Va, kaip jis klausinėja, nu matai, kiek jį pasieprotų yra daug. Abo galime dalykai, užsiprogramuoja viską. Nu, tai čia dar pašnekėsim. Vėl... Nu, bet taip. Kūdikis yra užprogramuotas. Užsirašys, ar ne? Užsirašys. Nematau nieko, ta prasme, nieko kito dėl šeimos, nes ta prasme, šiaip tai su vyru sutinka, matau. Nėra jokių kliučių, bet matau kūdikis išlindęs. Gerai, Alina, dabar žiūrėk, dar vieną dalyką. Aha. Ką norėjau aš tau pasakyti? Kad berniuką, kad norėtų berniuką. Aha, pažiūrėk, Alina, dabar žiūrėk, dar vienas dalykas, kad pamiršau, ant piršto būtent, ant to piršto, kur yra vedybos, aha, yra alergija ypatinga. Dėl ko ten ta alergija ir dermatitas darosi? Kaip kad rupūžė apsijaus. O tu iš kur ta rupūžė dabar atsiradus? Vestuvių metu. Pasiuntė du asmenis, nu, uošvinę ir liktai, nežinau, ar turi švogierką, ar vyras turi sesę, bet matau, moteris. Turi. Nu, sesę, arba draugę ir motiną. Taip, taip. Sesę ir motiną. Vieningai pasiuntė rupyžę. Tai va, gerai, tą naikinį, tą rupūžę vienu žodžiu, tą rupūžę ir tą apspėvimą jinai išsivalo energetinę laukę, išmeta irgi portalą, nes jinai po vestuvių iš karto vos neišsiskyrė vėl su vyru. Ten buvo vienu žodžiu, balis festivalis tolka tak. Nu, tokia per man. Tai karusiu, da, nesvarbu. Aha, ir dabar žiūrėk, plaukų juosta, kur auga plaukai, vienu žodžiu irgi labai didelis dermantitas. Su kuo čia susijęs? Susijęs su klonų darimu? Ir ausų linija yra pūliai, pūliai lenda kartais, pūliai neįlenda. Dėl kokios priežasties keistų? Ir skiepai išlenda. Tai tą skiepų memoriją panaikink ir memoriją apie klonų darimą irgi panaikink. Gerai. Nes tiesiog ant odos užrašytas algoritmas, matau tas numeriukai algoritmas. Naikina jinai. Taip visą galą ir aplinkausis po ausinis, ne pačių su, bet po ausinis. Gerai, ok, naikini viską, išvalai. Dabar žiūrėk, paimk šuniuką, Rubį, pakviesk Rubį. Dalyvis, dalyvė. Dabar pasakyk, kas įvyko būtent nuo tos pirmos, kai atėjome hipnozę ir žaibą matėjai, toj vietoj, nuo tos vietos jinai susirgo šuniukas. Ar šuniukas yra susijęs irgi su pilkiais? Kokia funkcija
lieka šuniukas jos gyvenime. Aš irgi matau tą šuniuką kaip jos totemą, bet jin tuo metu nebuvo pasiruošęs atlaikyti atakos. Tai totemas kaip tavo česteris, Alina, jinai saugoja? Taip. Jos siela saugo vienu žodžiu Viktorija. Dabar žiūrėk, tam šuniukui pasižiūrėk, ar kas nors įmontuota įtaisyta į gimdą ir vienu žodžiu apžiūrėk jos eterinį lauką, ar pažiūrėk, yra įsikišimų tų parazitų ir vienu žodžiu jai apsaugą įdėk, pažiūrėk, sustiprink jos eterinį lauką. Kas ten yra pasi? Matau, gimdoj būtent viskas, kas susiję su gimda, apatinė dalim. Kas ten yra? Kad jinai nes niekas suparaližuota, bet įdėta tokia kaip kad lankas, ne, bet toks energetinis lankas. Nėra tuščia viduris, tarp to vidaus yra tokia energija, kurią tiesiog kaip kad pjaustytų ją per tą, per, žinai, per tą visą apatinį dalį. Tai kas čia taip įmontavo? Tai to žaibą mėgo. Pašauktos pilkuos, vien žodžiu, pašauktos pilkuos, jis liep išimt visus aparatus iš jų. Dabar Viktorija labai smarkiai supyksta, jinai greitai jos sutvarko. Jie viską sutvarko gražiai ten tą. Ir jinai Viktorija užgyta su savo rankom šuniuku. Ir išmetam pilkuosius 3-2-1 su visais aparatais. Dabar Viktorija gydo savo šuniuką su rankom ir pažiūri nuo galvos iki odegos. Kad daugiau nebūtų. Tai kakla buvo irgi tokia įmontuoti. Viską jinai susirbė, viską jinai panaikina, visą memorį išėmą iš šuniuko, šuniukas dabar blizga. Sutvarkė jinai aurą jo, eterinį lauką šuniuko. Sutvarkė. O kokį būdų, kaip suprasti jos totimas, kokį būdų ją saugo, perspėja, perspėjimą ir kaip čia dėl ko jinai čia taip yra? Nu taip, jinai kai vat mato, va jinai, jie net nereikia mėgoti, jinai mato net atsibūdus. Mato tos. Taip, mato tas dalyvis. O tas šuniukas tiesiog, kaip pasakyt, bando jos lauką apsaugot, bet kai jinai buvo labai jauna, maža, ne, nu, nes tiek, kaip pasakyt, nes labai stiprus įsiveržimas buvo ir jinai net laiko tokios jėgos, nes mažas dar neturi tiek jėgų ir įgūdžių. Tai tas šuniukas pasirinko ją kaip šeimininkė? Taip. Gerai, supratau. Gerai, Elinė, paskutinis dalykas, dabar ką aš noriu tas paprašyti. Vienu žodžiu, pakvies Zeusą dar kartą. 3-2-1. Gerai. Ir dabar tu susijungi su Viktorija, su Viktorijos pasąmonė. Ir Viktorijai pasakyk, kad jinai, ar jinai ką nors nori paklausti ar pasakyti savo tėvų Dzeusui. Dabar pažiūrėsim. 3-2-1. Viktorija. Tai. Labas, Viktorija. Kaip jautiesi? Gerai. Čia Inga kalba. Dabar žiūrėk. Mes padirbom su tavim, sutvarkėm, ar tu supratai, kas įvyko? Supratau viską. Gerai. Dabar žiūrėk, Dzeusas yra. Jeigu tu nori ką nors jam pasakyti ar paklausti, dabar tu turi tą galimybę. 3-2-1. Tik noriu paklausti, kodėl jis mane išsirinko. Gerai. Nu tai paklausk, kodėl jis tave išsirinko ir ką jis atsakys, tu man perduok telepatiškai. Jis sako, todėl, kad aš esu ypatinga ir turiu ypatingų galių. Ir kur tos galios tavo dabar pasižymi, paklaus, kur dabar, kaip tu galės tas gali vystyti ir ką daryti? Aš sugebėsiu apginti save ir man artimus žmonės. Ar tu esi patenkinta dabar šiuo rezultatu? Labai. Ir dabar nebebijosi žaibų? Ne. Tai supranti, kad žaibai yra tavo stichija? Taip. Nu, tai aš labai tada irgi džiaugiuosi kartu su tavim.
Gerai, diskonektink, Alina. Ir Alina. Gerai, dabar jinai paskutinis klausimas, jinai sako, aš norėčiau savo pati pasąmonės paklausti. Vat paklausti telepatiškai dabar, ar jinai, ar jos pasąmonė yra laiminga, kur gyvena, ar kurį dabar gyvenimą jinai veda? Sako labai. Gerai. Ir žinai, dar norėjo paklausti, ar kada, vat kada vaikus pasiplanuoti ir kada, kaip, ką jos pasąmonė mano, ką jos pasąmonė masto, ką jį norėtų perduoti jai. Sako, tiesiog pas tave yra jau užprogramuota. Ok. 2 metų laikotarpį. Maždaug 2 metų laikotarpį. Bet sako, užsikabins tada, kada mažiausiai tu tikėsis. Gerai, puiku. O vienu žodžiu bus įmanoma pasirinkti, ar dabar žiūrėk man čia, čia iš energetinės pusės ir čia iš mūsų hipnozės pusės ir šiaip va planavimo, ar yra galima pasirinkti, pavyzdžiui, žiūrėk, ar vaikas pasirenka tėvus, ta siela išsirenka, ar pavyzdžiui, kaip Viktorija motina, gali išsirinkti, išsikviesti sielą, kurią nori. Dabar vyksta taip, jeigu mama nesugeba, ta prasme, energetiškai nesugeba išsikviesti arba susidėti tokio modelio, tokio, kokio jinai nori, tada vaikas pats išsirenka. Jeigu mama sugeba susidėlioti detalę iki detalės, užsiprogramuoti tokio, kokio jinai nori, toks ir bus. Jeigu ne, tai pats vaikas išsirenka. Buvo, nu, casual. Pas ką ateis, aha, pas kokius tėvus ir taip toliau, supratau. Gerai, dar kartą persifiltruoja Viktorija, pažiūri, kad tikrai, tikrai visą pasąmonę savo susigražino. Tiesa, Alina, dabar, žinai, dar susinchronizuok visus subtiliuosius kūnus, tie subtilieji kūnai viskas ok, neatitraukti viskas savo vietoj, pažiūrė, iš šono, iš nugaros. Subtilieji kūnai visi tvarkoja vietoj. Gerai. Ir tada visas čakras, žinai. Čakras susibalansuoja. Ir ypatingai, pažiūrėk, seksualinę čakrą, kaip veikia, turi būti stipri. Na, užsikūrė. Ir širdies čakra, trečios akies čakra, sahaskralinė čakra, visų stichijų, visi meridianai, rankos visos, visi rezido išpurtyti, kojos irgi iš padų, pėdų, viską jinai išsipurta, jinai tiesiog pasidaro tokį, žinai. Dabar kaip viską užsikūrė čakras meridianas susijungė, dabar iš delnų ir iš pėdų toks juodas galis išėjo. Gerai, puiku. Gerai. Nu ir vienu žodžiu, viskas tada, ok. Viktorija, paklaus, kur jinai nori nueiti dabar? Į kurią vietą, kur nori nueiti? Sako, iš visos, tai 3, sako, nenoriu eiti, bet sako, dabar nueinu į šaltinį ir paskui sako, jis į meilės. Ir paskui sako, jis savo. Į meilės burbulą. Gerai, tegu jinai šaltinį ir paskutinis vacis sveikiamas su Viktorija vienu žodžiu, ar jinai patenkita dabar šiuo metu. Sako, labai. Sako, jaučiuosi tiesiog, kaip kad akmuo nukristų nuo mano pečių. Šaunuoli. Svarbiausias dalykas, prisiminimas, tą visą baimę tiesą, pasakyk Viktorija, iš visų taimink juostų esybių išsitrink baimės jausmą apie žaibavimą. Tu jo neturi bijot. Pažiūrėk, ar nėra užregistruota tos baimės jausmo žaibas. Ne, sako, aš dabar vis tiek to prisiminimo nenoriu išmest, bet aš sako, tą prisiminimą pakeičiu gerom emocijom. Liuks, šaunuolė. Ok. Bet jinai suprato, kad čia tavo yra stichija. Jūs neturi bijoti. Taip. Gerai. Nu ką tada, atsisveikinam. Atsisveikinam. Aš dabar skaičiuosiu nuo 5 iki 1, tu grįžti atgal į čia, kur aš su tavim kalbu. 5.